Labas vakaras. Šį vakar Delfi interviu prezidentas Gitanas Nausėda. Labas vakaras, prezidente. Labas vakaras. Tai kadangi kalbamės tik po Kalėdų, kaip praėjote šventes šias? Ramiai, taip kaip ir norėjau, kuomet gali apmąstyti, kas buvo praėjusiais metais, ko tikėsi iš naujųjų metų, pabūti su artimai žmonėmis, šiek tiek platesnėme rate. Aišku, gaila, kad jau be tėvelių, bet vis tiek buvo toks giedras, jaukus pabuvimas kartu. Ir tiesą sakant, labai net nepersivalgiau. Tai irgi darybė. O ką gavote dovanų, turbūt mūsų žiūrovams įdomu, ką prezidentas gavo? Na, prezidentui reikia irgi neblogo kvapo. Tai dovanos susijusios su tuo. Kvepalai buvo. Kvepalai, tokių, kokių aš norėjau, netyčia pataikė ir padovanojo tuos, kuriuos labiausiai norėjau. Aš, aišku, juokauju, atsitiktinumų pasaulį nebūna. Na taip, turbūt gerai jūs pažįsta. Bet prie švenčių stalo lietuviai turbūt diskutavo dviem populiariausiamis temomis be šeiminių reikalų. Tai buvo apkaltos, pasibaigęs Seimo darbas dviem apkaltomis, tiesa viena buvo pavykusi, kita ne, ir nacionalinio saugumo klausimais. Tai pradėkime nuo apkaltų. Seime Petrui Gražuliui buvo atimtas mandatas, o štai Kaune kalinčiam politinės korupcijos byloje nuteistam Vytautui Gapšiui ne. Kaip jūs vertinate šitą situaciją? Na, žinote, kuomet pasižiūri į žmonių pasitikėjimą, deja, Lietuvos Respublikos Seimas yra pirmoje vietoje pagal pasitikėjimą, bet nuo kitos pusės. Ir tokie sprendimai turbūt ir paaiškina, kodėl ta vieta yra būtent tokia. Dėl paties pono Gapšio, na ką, visi žmonės, kurie yra nuteisti, yra nekalti, jeigu pasiklausytume jų ir kartais juokaujama, kad kalėjimai pilni nekaltų žmonių, bet teismo sprendimas buvo toks, koks jis buvo. Iš to turėjo sekti atitinkami padariniai, jie nesekė ir dabar turime ir kiek kuriozinę, bet tiesą sakant, ne tiek kuriozinę, kiek ko gero graudžią situaciją, kurią tenka konstatuoti po šito Seimo sprendimo. Kaip jūs manote, ar čia reikia imtis papildomų veiksmų? Na, tarkim, yra pasiūlymų rengti priešlaikinius Seimo rinkimus, nes, na, ponas Gapšys tada išeina, kad dirbs iš kalėjimo kameros arba dar vieną apkaltą rengti. Tie, kurie inicijuoja priešlaikinius Seimo rinkimus, puikiai žino, kad tai baigsis niekuo. Ir, na, ko gero, tik tai nori sudaryti regimybę, kad imasi kažkokių žingsnių. Bet turite manyti, kad Seimas pats savęs nepasileis? Pats savęs tikrai nepaleis ir visos šitos iniciatyvos yra pasmerktos žlugti. Ir dar kartą kartoju, kad tie, kurie jų imasi, puikiai žino, koks bus finalas. Na, belieka apeliuoti į Seimo moralinius jausmus, nes politika ne tik apie teisę. Ir kuomet mes kalbame apie, sakykime, atskirų ministrų susiravusios kėdės, tai mes dažnai kalbame ne apie tai, kad jie pažeidė teisės aktus tiesiog, ne to žodžio prasme, tiesiog jų sprendimai moralinių požiūrių atrodo neprimtini. Ir tada opozicijos, visų opozicinių partijų atstovai piktinasi, kad ministrai nepasitraukė. Na, bet dabar toks įspūdis susidaro, žinoma, balsavimas slaptas, negali baksnoti pirštais į konkrečius žmones. Bet kadangi tos daugumos, kuri buvo reikalinga, nesusidarė, reiškia, daug žmonių nusprendė, kad tai viskas čia yra tvarkoje ir ponas Gapšys iš Seimo tribūnos moko mus kaip gyventi. Taip, bet jūs sakote, turi Seimas priimti moralinį sprendimą, bet Seimas jau priėmė šitą sprendimą. Ką jis dar gali padaryti tokiu atveju? Ką turėtų padaryti galbūt? Paleisti žmogų ir, taip sakant, priimti panašų sprendimą, kaip priėmė pono Gražulio atveju. Ar pritartumėte siūlymams, yra dar ir tokie siūlymai, kad tokiu atveju, kai sprendžiama dėl mandato panaikinimo, turėtų būti balsuojama atvirai? Na, tai yra sudėtingas klausimas. Iš tikrųjų, paprastai tokie klausimai, personaliniai klausimai sprendžiami slaptuoju balsavimu. Žinoma, už slaptuoju balsavimu galima pasislėpti. Atviras balsavimas, aš net nebejoju, būtų davęs visiškai kitokį rezultatą. Ir šiandien kalbėtume apie visiškai kitokią padėtį. Tai tokiu atveju jūsų atsakymas yra taip? Reikėtų įvertinti klausimą teisiniu požiūriu. Ar tai yra teisėta, ar tai yra suderinama su teisinės valstybės principais. Jeigu tai yra suderinama,
sprendimas galėtų būti toksai. Nes jūs, kaip pats ir sakėte, politika nėra tik teisė, bet ir moralė. Tai šiuo atveju tikrai yra moralinis klausimas. Turime Lietuvos Respublikos konstituciją, turime ją vadovautis. Kalbant apie karą Ukrainoje, kuris trunka jau tuoj 2 metai, vakarų parama stringa ir iš esmės, na, nuotaikos niūrios, prognozės tarsi dar niūresnės. Kokios yra karo perspektyvos jūsų akimis? Na, aš negalėčiau teikti, kad tos nuotaikos yra vien tik tai niūrios. Savaime suprantama, kad mes vertindami viešąją erdvę kaip visumą, kartais, na, gauname dozę tokių žinučių, kurios yra pesimistiškos ir nusprendžiame, kad viskas yra blogai. Tikrai man tenka tiesiogiai bendrauti ir su Ukrainos prezidentu, ir mano patarėjai bendrauja su jo patarėjais. Taip, niekas neginčia, kad situacija yra sudėtinga ir šiandien ne patiems ukrainiečiams trūksta galios, bet trūksta tos paramos, kuri buvo pažadėta ir kuri šiuo metu pradeda strigti. Ir stringa dėl labai apmaudžių priežasčių, dėl to, kad na, tam tikros valstybės, žinome, apie kokias aš kalbu, Jungtinės Amerikos valstijos, o pagaliau ir pati Europa įžengia į naują politinį ciklą, tiksliau į rinkimo etapą. Ir tada atsiranda daugybė motyvų nesusijusių su karu Ukrainoje, bet susijusių su vietos situacija arba vietos rinkėjų lūkesčiais ir prioritetais. Ir tikrai šiuo metu, kuris, na, galima sakyti, kad aš nuolat sakau, kad mes esame lemiamoje karo Ukrainoje stadijoje, bet iš tikrųjų taip ir yra. Ir tas lemiamas momentas yra ne kažkada bus po ryt arba buvo už vakar, tas lemiamas momentas yra dabar. Ir parama yra iš esmės nulemianti šito karo baigti, jeigu ta parama bus teikiama taip, kaip buvo pažadėta. Tokiu mastu, kokiu buvo pažadėta, viskas bus gerai ir Ukraina pasieks tos mūsų visų svajotos pergalės. Jeigu parama nebus tokia, kokios tikėtasi, aš nesakau, kad Ukraina pralaimės, bet tiesiog tai kainuos dar gerokai daugiau kraujo, karas bus dar ilgesnis, dar labiau sekinantis, kad jis sekins Rusijos federaciją, man dėl to galva neskauda, bet kad jisai sekina Ukrainą, kuri turi ribotas ir materialinės, ir ypač žmonių resursus. Na, tai ir iš tikrųjų labai skaudu pripažinti, kad taip ir yra. Taip ir perspektyvos, na, gruodžio 30-ąją, jeigu JAF nepaskirs daugiau pinigų, tai viskas tai tada ir nebebus tos pokyčių. Be abejo, kad Europos Sąjunga dabar įgyja tą unikalią galimybę parodyti daugiau lyderystės ir ji imasi tos lyderystės, bet matote, yra du klausimų blokai. Vienas blokas susijęs su tuo, kad mes galime paremti juos politiškai, ką ir padarėme. Gruodžio viduryje Europos vadovų taryboje atvėrė duris narystės deryboms. Ekonomiškai taip pat mes juos galime paremti ir pakankamai reikšmingai. Ir aš labai tikiu, kad neįlinėme Europos vadovų tarybos posėdėje vasario 1 dieną mes tą ir padarysime. Nepaisant to, ką galvojo Viktoras Orbanas, ir esame sprendimus, kurie suteiks 50 milijardų eurų paramą Ukrainai, bet tai bus parama valstybei nesužlugti, valstybei balansuoti savo finansinius srautus. O karinė parama šitoje vietoje reikia pripažinti, kad Europos galimybės yra tikrai kur kas ribotesnės negu Jungtinių Amerikos valstijų. Tiek amunicijos, tiek karinės įrangos ginkluotės prasme. Ir atskiros valstybės dvišalių pagrindų taip, daro nemažai, bet to nepakanka netekčiai dėl sumažėjusios Jungtinių Amerikos valstijų paramos kompensuoti. Tai kokia tuomet perspektyva artimiausių mėnesių, jeigu situacija nesikeis ir liks dabartinėje situacijoje? Aš manau, Rusija stengsis perimti iniciatyvą, Ukraina tam priešinsis. Ir ko gero, na, veiksmas tęsis be abejo ir 2024 metais, bet aš tikrai nesutikčiau su tais, kurie sako, kad viskas, jeigu čia pralauš frontą ir pajudės platesnių mastų, karas bus baigtas Rusijos naudai. Taip nėra. Ką jūs norite pasakyti? Aš noriu tuo pasakyti, kad karas tiesiog taps ilgų pozicinių sekinančių karų. Iš esmės jis jau toks yra. Taip, mes tikėjomės, kad Ukrainos kontrpuolimas jį padarys kitokį tą karą.
Mes dabar grįšime vėl į status quo, jis vėl taps pozicinio, sekinančių ir tada na, bus skaičiuojami nuostoliai iš abiejų pusių ir galiausiai laukiama, kol viena iš valstybių pasieks tokį tašką, kuomet karo nebelabai galės tęsti. Tai Rusija, žinoma, gali mobilizuoti resursus, nesižvalgydama į savo žmonių nuomonę, tiek mobilizuoti žmonės, tiek viską nukreipti karo reikmėms. Kitų valstybių galimybės yra ribotesnės, nes tiesiog tai yra demokratinės visuomenės. Tai visa tai taip yra veiksniai, bet aš dar kartą kartoju, kad kalbame ne apie Ukrainos pralaimėjimą, kalbame apie tą karo scenarijų, kuris Ukrainai nėra palankus, bet tai ne pralaimėjimas. New York Times prieš keletą dienų paskelbė, kad Putinas įvairiais diplomatiniais kanalais signalizuoja, kad nori derybų. Ar jūs ką nors žinote apie tai? Aš manau, kad Rusija gali siekti derybų, bet ne dėl to, kad jaučiasi pažeidžiama arba jaučiasi, kad jaučia, kad praranda iniciatyvą. Aš manau, kad tai yra taktiniai gudravimai siekiant laimėti laiko, o tą laiką Rusija išnaudotų savo tvirtesniam atsistojimą ant kojų ir vėl smūgį iš naujo nauja jėga. Ar vakarai nesutiks su derybomis? Na, ar jie įsivertins visas paminėtas aplinkybės, kaip manote? Nes tokių Italijos gynybos ministras irgi pasakė, kad na, tarsi logiška būtų derėtis. Mes kalbame apie tai, kad Ukraina kaip koks nesavarankiškas subjektas sėdi prie stalo, kažkas už nugaros jai nurodinėja kokiomis sąlygomis vykdyti derybas ir apskritai ir derėtis. Bet kaip jūs mes aptarėme, ginklų tiekimas labai susijęs. Nuo šito įsivaizdavimo jo tiesiog atsisakyti, lemiamas žodis ar derėtis, pradėti derėtis turi priklausyti Ukrainą, aš visada tą sakiau ir manau, kad daugelis supranta, kad šalis, kuri paklojo tiek aukų ir šitiek neteko, turi pirmiausia moralinę teisę pati nuspręsti, ar ji pradeda derybas ir kokiomis sąlygomis jinai derasi. Ką jinai pasirengusi atsinešti tas derybas ir padėti ant stalo. Niekas kitas lemiamo balso šiuo klausimu neturi. Taip, gali patarėjauti, gali rekomenduoti, bet prezidentas Zelenskis, jo komanda nuspręs, ar jie yra pasirengę derybom ir kokiomis sąlygomis tos derybos turi vykti. Jūs jau truputį užsiminėte apie neįlinį Europos vadovų tarybos posėdį, kuriame bus sprendžiama dėl paramos Ukrainai ir Vengrijos laikysena, kuri iš esmės na, blokuoja arba stengiasi blokuoti svarbiausius sprendimus. Ir čia buvo kalbama apie tai, kad gali būti panaudotas vadinamasis 7-asis Europos Sąjungos straipsnis, kuris atimtų balsavimo teisę. Ar kaip manote, ar tai realu padaryti ir kaip Europos Sąjunga tvarkysi su Vengrija? Iš tikrųjų labai svarbu priimti sprendimus ir mes tiesiog neturime teisės likti be sprendimo. Tai yra 26 valstybių, įskaitant ir Slovakiją, įsivaizdavimas, kad sprendimas turi būti priimtas ir tas sprendimas tikiu bus priimtas. Kokiu būdu taip bus padaryta, tai mes turime dar mėnesį laiko, per tą mėnesį ir pati Vengrija gali apsigalvoti. Galima pasitelkti ir tam tikras, reiškia, įstatymų galimybes ir viena iš tokių jūs paminėjote, galimi susitarimai 26 valstybių, visokie variantai yra įmanomi, man svarbiausia, kad sprendimas būtų priimtas, kokiu būdu jis bus priimtas. Tai yra jau antrinės reikšmės klausimas. Kalbant apie Lietuvos nacionalinį saugumą, užsienio reikalų ministras Gabrielis Landsbergis prieš porą jau beveik savaičių turbūt pakankamai taip nevienareikšmiškai pasakė, kad Lietuva yra na, labai pavojingoje situacijoje. Praėjusią savaitę pasirašytas Vokiečių brigados dislokavimo veiksmų planas. Vokietijos žiniasklaidoje nuvilnėjo ne viena žinutė apie tai ir labai įvairios žinutės tarp jų buvo ir tokių, kad Lietuva tarsi diplomatiniais sluoksniais yra pasakiusi, kad ir finansinės trūksta finansų pasirengti atvykimui brigados. Ar mes čia padarėme jau viską, kad galėtume jaustis saugus? Aš manau, mes padarėme labai daug. Mes nuo komunikato pajudėjome jau link konkrečių darbų. Mes turime Vokietijos politinę paramą procesui, nes Vokietijos politinė parama buvo nuo pat pradžių. Taip jiems reikėjo laiko
na, įvertinti susikloščiusią situaciją ir patiems nuspręsti, kad jie norėtų dislokuoti brigadą čia nuolatiniu pagrindu, ne iš nuotolio, ne per pastiprinimą, bet būtent, taip sakant, batai ant žemės. Ir svarbiausia, kad tas dislokavimas karių yra susijęs su labai rimta ginkluote, kuri bus dislokuota kartu su kariais, nes kalbame apie sunkiuosius batalionus. Ir tai yra turbūt maksimumas, žvelgiant į aplinkinės valstybės, ką įsipareigojo kitos IFP vadovaujančios valstybės Latvijoje, Estijoje, mes matome, kad Vokietijos įsipareigojimai yra patys didžiausi. Atitinkamai ir mūsų namų darbai turi būti didžiausi, nes reikalinga infrastruktūra ir svarbiausia, kuomet mes jau prabilome apie nuolatinį dislokavimą, atsiranda socialinės infrastruktūros poreikis. Ir aš galvoju, kad na, tokio pobūdžio informacijos atsiradimas viešoje erdvėje galbūt yra susijęs su tuo, kad kažkurioje vietoje mes galbūt mūsų atstovai netinkamai išsireiškė arba pasakė kažką, kas galbūt sukėlė dviprasmiškų minčių kitai pusiai, kad mes nesame pasirengę finansuoti savo įsipareigojimu. Mes esame įsipareigoję, mes esame užtikrinti, kad rasime tuos finansinius šaltinius, nes jie jau buvo rasti, kuomet mes įvedėme solidarumo įnašus mūsų bankams ir tai leidžia mums šiuo metu finansuoti visas reikmes. Dėl socialinės infrastruktūros labai sunku šią minutę atsakyti, koks yra jos poreikis, nes vokiečiai negali pasakyti, koks procentas karių atvyks su šeimomis. Jie turi dar savo kieme, taip sakant, daugiau informacijos. Bet mes čia nestriksime, na, kaip su nacionaliniu stadionu, pavyzdžiui. Tikrai mes neturime teisės. Aš nežinau, nacionalinis stadionas, žinoma, man kaip futbolo aistruoliui yra labai, reiškia, toks pavyzdys, kuris tikrai labai nuvilia, bet čia yra gyvybinis Lietuvos valstybės saugumo klausimas. Tai yra šiuo metu pagrindinis mūsų prioritetas, stiprinant mūsų gynybą ir įgyveninant realiai ne žodžiais, o darbais kolektyvinės gynybos. Nes statybos turėtų prasidėti vos net dabar, nes tai jau pirmieji visa tai vyksta, bet mes kalbame tai apie tam tikrą dalį mūsų darbų, kuri galbūt galėtų būti finansuojama sutelktiniu bendrų abiejų valstybių finansavimo, ta pati socialinė infrastruktūra. Bet šitoje vietoje aš dar kartą noriu pabrėžti, kad mes esame pasirengę padėti ant stalo tiek, kiek reikia, kad Vokietijos brigada būtų čia dislokuota taip, kaip buvo numatyta vienas prie vieno. Apie kitus planus kalbam, apie visuotinį šaukimą arba specialų mokestį gynybai. Ką jūs apie juos galvojate? Aš manau, visuotinio šaukimo principas bus įgyvendintas ir tai yra tik tai laiko klausimas ir yra tiesiog tam tikrų sprendimų ir tame tarpe finansavimo poreikis siekiant sukurti reikalingą infrastruktūrą. Dėl gynybos mokesčio aš sutinku diskutuoti apie gynybos mokestį ir aš manau, kad mes 2024 metus turime, nepaisant to, kad artėja rinkimai, puikią progą tai padaryti. Manau, kad skirtingai negu mokesčių reformos klausimu, gynybos mokesčio klausimu, aš matau galimybę susitarti, nes aš matau visų politinių partijų norą ir supratimą pagaliau, kad na, pinigai iš dangaus nebyra ir reikia sprendimų, kurie pastiprintų tą, ką mes pasiūlėme ir kas buvo įgyvendinta 24 metų biudžete, numatyti skolinimą iki 3% BVP. Ir jeigu biudžetas bus vykdomas gerai, mes atitinkamai turėsime galimybę galbūt net kelių šimtų milijonų eurų ribose jau 24 metais papildomai finansuoti. Bet tai yra toks ad hoc principas, metai iš metų numatant tą papildomą skolinimo galimybę. Norint tvaresnio finansavimo šaltinio, taip, gynybos mokestis galėtų būti svarstomas. Tik šitoje vietoje turbūt pirmiausia reikėtų pradėti nuo to, kokiu keliu einame, ar PVM-as, ar pelno mokestis. Ir jeigu tada priimam tokį sprendimą, kokie kompensaciniai mechanizmai įjungiami. Pavyzdžiui, jeigu kalbame apie PVM-o papildomą procentą,
Tai turi būti įgyvendinama kartu su tam tikromis priemonėmis, numatančios, pavyzdžiui, numatančiomis PVM lengvatinį tarifą maisto produktams, žodžiu, kompensuojant finansinės netektis tiem žmonėm, kurie ir socialiai ir labiausiai pažeidžiami. Tai iš to, kaip girdžiu, kai jūs kalbate, tai yra pakankamai toli pažengusios diskusijos. Čia na, jau dėliojama schema arba specialybinė prasme arba ekspertinė prasme. Aš manau, kad pakankamai aiškus variantai svarstyti. Politinė prasme, manau, kad nesame labai toli pažengę, kadangi iki šiol na, partijos, na, tartum, stumdavo tą klausimą nuo savęs, nes puikiai suprasdavo, kad kalbos apie naują mokestį, na, jos bus, švelniai tariant, prieš tarybą. Tai čia dabar iki rudens nebus jokių politinių diskusijų. Tai aš galvoju vis dėl to, kad nacionalinis saugumas šiandien daugelio Lietuvos žmonių, Lietuvos rinkėjų yra suvokiamas kaip nepaprastai svarbus mūsų viešojo gyvenimo principas ir jeigu nebus saugumo, nebus nieko kito, nebus net ir rinkimo, už mus kiti išrinks. Tai na, šitą suprantant, aš manau, kad tas konsensusas visuomenėje, tolerancija štai tokiam išskirtiniam sprendimui, nekalbant apie visą mokesčių reformą, bet konkrečiai šitam sprendimui, galėtų būti pasiektas. Kalbant apie politikų gebėjimą susitarti ir priimti sprendimus, jūsų ir užsienio reikalų ministro valdančiosios partijos lyderio Gabrieliaus Landsbergio santykiai arba ambicijų karas, kaip tai bepavadinsi, dėl šį kartą dėl ambasadorius Lenkijoje. Mes neturime ambasadorius jau 4 mėnesius, yra keletas kandidatų, vyksta toksai aštrus žodžių karas, aš pacituosiu. Jūs sakote, kad kandidatūra stringa, nes mėginama proteguoti tam tikrus žmonės. Gabrielius Landsbergis sako, kad buvo pateiktas idealus kandidatas, tačiau procedūros užstrigo. Kandidatūras pateikus prezidentūrai. Jūsų akimis, kokios yra giluminės konflikto priežastys? Na, aš tikrai nevertinsiu, tegu tai daro politologai. Tai politologai tai jau privertino, dabar jau jūs buvo daug klausimų, kuriais mes sutardome ir tikrai Gabrielius Landsbergis yra dažnas svečias mūsų valstybės gynybo taryboje, mes visada kviečiame jį dalyvauti ir paprastai tuose posėdžiuose mes puikiausiai sutarėm. Dėl ambasadorių aš nemanyčiau, kad tai turi būti toks procesas, kuomet kažkas tai tiesiog atneša kažkam popierių, o tas kitas paima ir su antspaudu automatiškai deda. Tai čia ne robotų konvejeris, iš tikrųjų tai yra ne tik diplomatinis, bet ir politinis procesas. Ir tų kandidatų, kaip jūs puikiai suprantate, gali turėti tiek prezidentas, tiek ir užsienio reikalų ministras. Ir paprastai sprendimai priimami sutarimo, o ne mėginimo prievartauti vienas kitą pagrindų. Tai kas jūs bandote dabar vienas kitą prievartauti dėl savo palankių kandidatų? Niekas nebando nieko prievartauti, nes viskas čia su tomis diskusijomis, kurios dabar viešoje erdvėje yra šiek tiek paskubėta, sprendimai bus priimti, tik tai labai svarbu, kad na, tie sprendimai būtų priimami laikantis tų principų, apie kuriuos savo laiku kalbėjo pats užsienio reikalų ministras. Depolitizuokime procesą, padarykime maksimalų atrankų procentą per konkursus. Tai konkursas įvyko ar neįvyko, mano klausimas būtų toksai, nes tartum duodama suprasti, kad konkursas neįvyko, nes tos pavardės, kurios man buvo pirmajame etape atneštos, jos vėl yra atneštos. Aš darau išvadą, kad konkursas arba buvo imitacinis, arba jis tiesiog iš viso neįvyko. Tai galbūt adresuokim šitą klausimą, ar buvo konkursas, ar dalyvavo jame dalyviai, ir kodėl, jeigu dalyvavo, kodėl jų kandidatūrų buvo atsisakyta, pažeidžiant konkurso principus. Va tik tiek, išsiaiškinkim, o tada galėsim judėti toliau. Jūsų patarėjas Frederikas Jansonas dar irgi sudalyvavo šiame ginče, sakydamas, kad vadinamieji valstybininkai bando užvaldyti svarbias pozicijas valstybėje. Valstybininkai prie žiūrovams, jeigu kai kurie neprisimena, čia prieš kokį beveik 20 metų labai buvo didelis skandalas dėl įvairiaus rango diplomatinės tarnybos atstovų. Premjerė sako, kad jai gėda už tokius pasisakymus. Jūsų patarėjo pozicija yra jo asmeninė ar prezidentūros? Na, žiūrėkite,
Būtų gerai, kad premjeriai būtų gėda už kitus dalykus, Pavyzdžiui. Kurie mūsų valstybėje vyksta. Na, tikrai yra daug dalykų, kurie nedaro ir nepuošia mūsų valstybės, įskaitant ir tai, nuo ko mes pradėjome šiandieninį mūsų pokalbį. Na, tikrai, patikėkite, buvo tam tikras matyt sutarimas, kad rezultatas būtų toks, koks jisai buvo. Sako, valdantieji susitarė su darbo partija? Na, kaip kitaip paaiškinti šitą sprendimą ir šitą rezultatą? O dėl ko susitarė, dėl Gražulio? Dabar aš noriu grįžti prie jūsų klausimo. Prie jūsų klausimo grįžkime. Prieš turbūt 17 ar prieš panašų metų skaičių iš tikrųjų buvo paskaltos pavardės ar ne ir ilgas sąrašas žmonių, kurie tą kartą buvo įvartinti kaip valstybininkai. Ponas Jansonas iš tikrųjų atliko tam tikrą analizę, pasižiūrėjo, sulygino. Palygino ir su tomis pavardėmis, kurios čia buvo visai neseniai patekusios į viešą erdvę, kuomet buvo rašoma apie tai, kad dalis žmonių jau rūpinasi savo karjeromis po to, kai ši politinė kadencija baigsis. Ir netikėtų būdų daugelis pavardžių, kurios ten buvo paminėtos ir čia sutapo. Ponas Jansonas padarė išvadą ir šitą išvadą paskelbė. Aš tikrai nesu įpareigotas pono Jansono teiginių komentuoti. Aš manau, kad jisai tai darė turėdamas pagrindą. Ir aš manau, kad būtų labai prasminga tiesiog su juo pačiu apie tai pasikalbėti ir jisai pakomentuotų, kodėl jisai priejo tokios išvados. Manau, kad tikrai vertino ir žvelgė taip pat ir į socialinius tinklus ir ten esančių žmonių paskyras, kuriuose labai proteguojamos tam tikros pavardės. Ir kas man taip pat labai įdomu, na, sukeliamas toksai didžiulis triukšmo fonas. Aš jau šitą triukšmo foną išgyvenau ne vieną kartą. Ir tie patys žmonės pasirūpina, kad jisai būtų sukeltas kartais net lygioje vietoje. Rugsėjo pradžioje ponas Borisovas baigė savo darbą Lenkijos Respublikos ambasadoriaus pareigose. Visą didžiąją rugsėjo dalį tylu, spalio mėnesį tylu, lapkričio mėnesį didžiąją dalį tylu ir staiga baisus triukšmo fonas, sprogimas tiesiog. Ir pasižiūrėkime, ką tuo metu rašo savo socialinėse paskyrose tie žmonės, kuriuos ponas Jansonas pavadino valstybininkais ir galbūt prieisite tam tikrų išmonių. Nu, žinote, aš tikrai neprivalau čia dabar vardinti tas pavardės. Manau, kad didžioji Lietuvos dalis. Manau, kad žiūrovams yra įdomu, visuomenė norėtų išgirsti, ką jis turi. Na, bent vieną pono Albino Januškos pavardę aš galiu paminėti. Supratau. Pabaigėme Albinu Januška, bet patys santykiai su Lenkija ir jų naujasis užsienio reikalų ministras Radoslavas Sikorskis jau dirbo ankstesnėje Lenkijos vyriausybėje ir tada buvo nutekėjusi informacija ir jo pokalbiai, kuriuose buvo sakoma, pavyzdžiui, kad reikia pamokyti Lietuvą. Ir tuo metu santykiai nebuvo geri Lietuvos ir Lenkijos. Ar čia nematote grėsmių, kad santykiai gali suprastėti? Tikrai nemanau, nes turiu puikų kontaktą su Lenkijos Respublikos prezidentu Andžejumi Duda. Ir manau, kad tie santykiai niekiek nepakito palyginti su to, kokie buvo. Taip mes turime paisyti realijų, per tą laiką atsitiko dalykų, kurie yra susiję su vykdomosios valdžios kaita ir pirmiausia vyriausybės pasikeitimu. Tikrai aš manau, kad santykių pobūdis pati teigiama temperatūra nesikeis, bet gali keistis akcentai, gali būti kiti prioritetai, aš nenoriu spėlioti, kas gali būti, nes ši vyriausybė Lenkijos tik tai pradeda savo darbą. Pirmieji mano kontaktai su Lenkijos premjeru ponu Donaldu Tusku įvyko jau Europos vadovų taryboje. Mes diskutavome ir apie tam tikrus Lenkijos bankų planus. Aš manau, kad bus labai konstruktyvus darbinis kontaktas ir ryšys. Aš neneigiu to, kad mums reikia turėti ambasadorių Lenkijos Respublikoje, bet dar kartą kartoju, kad tai turi būti vykdoma ne primetimo būdu, o suderinus. Grįžkime, ką pasakėte apie valdančiuosius ir apkaltas ir galima susitarimą dėl apkaltų rezultatų. Ką jūs turėjote omenyje? Aš pirmiausia noriu atkreipti dėmesį į tai, kad sprendimas buvo nuvilintis, kad norint tokį sprendimą gauti, galimai dalyvavo ir daugiau partijų.
Ir iš čia reikia daryti išvadas, kodėl taip atsitiko, nes taip neturėjo atsitikti, bet taip atsitiko. Tai analizuoti reikia jau įvykus faktui. Aš tikrai nespėliosiu, nes tai turėtų atsakyti tie, kurie tokiame galimame susitarime dalyvavo. Supratau. Ir pabaigai, jūs paskelbėte, kad sieksite antrosios kadencijos, yra jau beveik visi kandidatai turbūt žinomi, išskyrus socialdemokratų partijos, tai Dainius Žalimas nuo Laisvės partijos, Ingrida Šimuntė Tėvynės sąjunga, Ignas Vėgėlė. Ir yra politologų vertinančių, kad Dainius Žalimas gali atimti dalį balsų iš Ingrido Šimuntės ir su Ignu Vėgėlė gali susitikti antrame rinkimų ture. Ką manote apie šį kandidatą? Ar jis jums parankus? Na, aš tikrai nevertinsiu atskirų kandidatų. Viskas, kuo aš turėčiau rūpintis per artimiausius keletą mėnesių, pirmiausia, vykdyti savo tiesiogines pareigas. Todėl mano rinkimų kampanija bus kitokia, negu kad buvo 2018-2019 metais. Dar kartą galiu pakartoti tai, ką sakiau ir anksčiau. Kandidatų tikrai yra nemažai. Ir kandidatai yra labai įvairūs, todėl dalis rinkėjų galbūt galimai ras savo tinkantį kandidatą toje kandidatų įvairovėje. Aš esu pasirengęs konkuruoti su bet kuriuo iš jūsų paminėtų kandidatų. Aš tikrai einu į rinkimus nevadovaudamasis olimpiniu principu, taip aš noriu laimėti šituos rinkimus. Ir tai aš darysiu laikydamasis garbingo žaidimo taisyklių, to tikiuosi ir iš kitų. Pirmosios kadencijos rinkiminė kampanija buvo apie gerovės valstybę. Kaip manot, kiek procentų pavyko įgyvendinti? O, labai sudėtingas klausimas, nes turėtume eiti per atskirus blokus, nes gerovės valstybė tai ne tik tai didelės pensijos arba ne tik tai didelės socialinės išmokos. Tai mes turėjom 5 blokų, žalioji Lietuva, inovatyvi Lietuva, teisinga Lietuva. Ir žinote, kuomet aš prisimenu, ir aš dabar iki šiol prisimenu, pavyzdžiui, atotrukis tarp 20% turtingiausių ir mažiausias pajamas gaunančių, kuomet mes atėjome, laimėjome rinkimus, buvo 7, mes siekėme 5, pavyzdžiui, pasiekta šiuo metu apie 6. Na, bet tas santykis. Bendras, ar jūs šitas gyventis gerovės valstybė? Perskirstimas BVP per nacionalinį biudžetą išaugo, bet neišaugo iki 35%, kaip mes siekėme. Pakeitimo norma, čia ko gero arčiausiai priartėjome prie savo tikslo. Pensijų pakeitimo norma, vidutinė pensija palyginti su vidutiniu darbo užmokesčiu. Nuo 42 išaugs praktiškai iki 49. Ir čia buvo pasiekta tiek su ona vyriausybė, tiek su šita. Siekiame 50. Tai kadangi labai daug kriterijų ir pasakyti taip tiesiog mestelti kažkokį konkretų procentą, aš manau, kad tikrai pavyko daugiau kaip pusę įgyvendinti. Nepaisant to, kad sąlygos, na, švelniai tariant, nebuvo pačios lengviausios ir, kaip jūs puikiai suprantate, ne tik tai pandemijos, migracijos ar karas Ukrainoje, bet taip pat ir vidinės politinės, be abejo. Dėkoju jums, dėkoju žiūrovams, kalbėjome su Lietuvos Respublikos prezidentu Gitanu Nausėda. Visa geriausia.